pasakiau. Penketuko nesvajok. Startinį penketuko nesvajok. Vytautas jis nori būti pirmas visada. Bet niekada. Norai kartais nesutampa su galimybėm. Esama situacija. Jis daugiau sveria. Tai nelygios jėgos. Jis didesnis. Kas yra arčiau Utenos, Ukmergė ar Rokiškis? Ukmergė. Rokiškis. Tai ką daugiau sakysi, jeigu? Žinau, kur Ukmergė yra, kur Rokiškis, tai nežinau. Tai pirmas teigimas. Tai koks šis skirtumas dar reikia pamatuoti, kurios vietos matosi čia. Kupiškis ar Ukmergė? Kas arčiau? Spėjau, kad Kupiškis? Kas yra LKF generalinis sekretorius? Romas Roza. LKF? Kas? Generalinis sekretorius? Mindaugas Špokas. Pasitarinėjai. Ja, matau. Kaip vadinamas netoli įsikūręs kalnas, kuris yra lankomas ne tik turistų, bet ir jaunavedžių? Netoli tai kur? Kalnas? Rubikių ežeras. Ten yra kalnas ir kalno bokštas apžvalgos. Ten labai daug vaikšta. Ir aš buvau nuvažiavęs. O ten matyti Anykščiai, Rubikių ežeras. O kalnas? Jaunųjų kalnas? Jaunavedžių kalnas? Vestuvių kalnas. Čia iš tikrųjų taip? Aš nežinau, bet taip. Kurioje vietoje reikia sužinoti, nuvažiuoti, pažiūrėti. Buvęs Juventus krepšininkas, kuris turėjo sutartį su NBA klubu, tačiau šioje lygoje nedebiutavo. Valančiūnas nėra žaidęs, bet žaidė NBA. O čia žaidė. Čia legionierius prie, ne? Lietuvis? Praškevičius. Tai ką, nežinau, aš jau daviau tavo laiką. Praškevičius? Žaidė Utenoje, nežinau. Žaidė Šiauliuose, žaidė Utenoje. O Šiauliuose, žinau. 20 žaidė. Ir buvo NBA išvažiavę. Daugiausia per vienas LKL rungtynes rezultatyvių perdavimų atlikęs buvęs Juventus žaidėjas. Per vienas rungtynes. Kas šios citatos autorius? Man svarbiausia komanda. Galėjau neįmesti taškų, nei vieno kamulio neatkovoti, bet jei būtų laimėjusi komanda, toks pat jausmas, tokios pat emocijos. Mino Buškausas? Kleiza? Ai, nežaidžia. Seibutis. Jeftokas? Jankūnas? Kalnietis. Po vieną, Kuzminskas. Mačiulis. Valančiūnas? Valančiūnas, taip pasakė. Kokiems dviems krepšininkams priklauso ir koks yra LKL blokuotų metimų per vienas rungtynės rekordas? Aurelijus Žukauskui. Trybė. Singaras Trybė. Nėra tokio, neprisimenat. Man labai patikdavo kaip jis. Sabonis. Tano Kaberdas, Robertas ir toks, Hižnekas. O? Hižnekas buvo toks. Tokiom kojom. Už Arvidą didesnis turėjo. Ir rankos atitinkamai. Tauta galėjo blokuoti. NBA rytų konferencijos komanda, kurios logotipe pavaizduotas krepšinį žaidžiantis dinozauras. Raptors. Raptors. Tu apie Valančiūną viską žinai. Jaunesnė karta. Kurios automobilių kompanijos modeliai yra Megane ir Laguna? Modeno. Bet čia yra ne automobiliai, čia yra automobilių pakaitalas. Ką čia skaičiuoti, jis iškart pasidavė. Nu, užmikovo. Jis žino. Kaip sakant, jau ir jaunystė, ir ūgių didesnis, ir svorių didesnis, galvoju, tikrai mane paims.